Sveiki visi, aš esu Rasa Botnarys LMFAO ir šiandien sukūriau savo pirmąjį video blogą. Šiame bloge aš apžvelgsiu savo botinimo rezultatus. Aš blogus kelsiu kas 2-3 dienas. Botinsiu labai įvairiai. Jūs galite siūlyti, ką man botinti. Žinoma, siūlykite tą, kas yra Epic Botin. Taip. 88 miningas, atsimenu, kėliau prieš tokių pusę metų su aučkodais, kurie dar nebuvo suvaryti. Taip. Kėliau Living Rock. Pasikėliau normaliai, užsidirbau, atsimenu, 11 milijonų. Buvau labai turtingas. Taip, satarai 99 pakėliau vakar. Tai dabar džiaugiuosi savo naują skill card. Ir pirmąjį emote skill game. Taip, iš tikrųjų labai džiaugiuosi savo pirmo 99 skill'o. Tikiuosi jų dar bus daug. Dabar žadu botinti fishingą arba vodkutingą, bet kadangi Epic Bote vodkutingo skriptas neturi įvė galimybės kapoti, tai matyt kelsiu fishingą, nebent ištaisys bot skriptą ir pridės įvė. Ką čia jums dar parodžius, galiu parodyti savo banką, kuris yra, na, sakyčiau, kuklus. Aišku, traukia 141 milijonas, kuriuo aš negaliu liesti, tik parduoti, jeigu norite, galite pirkti. Kursas už milijoną 1,45. Kada bankas kaip visada betvarkėje. Nu, bent jau man tai atrodo. O tu šiek tiek. Nieko labai daug vertingo neturiu. Kaip dar armoras mano. Bent jau mano mėgstamiausias, iš tikrųjų. Taip, Berserker Helm, VIP, Duharok platė, Duharok platė ledų, Combat Bracelet, ir aišku, Dragon Defenders. Taip. Užsimetam ir atrodo tikrai neblogai. Mano armoras, kuriai numušti nubo. Nieko daug bonusų. Galite siūlyti, ką man botinti. Ir aš tikrai sukursiu dar vieną video blogą. Jeigu seksis, gal ir du per šią savaitę. Quest pointų turi tikrai labai mažai, nes aš labai nemėgstu questų. Man tarytum bausmė vykdyti questus. Pusė dar free neįvykdyta, čia biškai gėda. Taip, prajeris. Nieko. Gerat, švys. Taip. 13 milijonų, čia jau mano galimų. Pakelta 32 milijonų XP. Ką dar čia? Na ir viskas. Su jumis buvo Rasa Botnarys LMFAO. Iki.